netelpu. Sveiki, draugai. Šiandien aš pasisadinau labai labai nelaimingą Andrių Talžūną, kuriam šiandien darysiu makiažą. Ir viskas vyksta tik tais dėl to, aš tikrai, kad jūs komentaruose reikalavo šitą video. Reikalavo komentarus. Matėjai komentarus, kas antras komentaras būdavo, kada Talžūnai makiažas? Na, čia, štrint bandžiau visus. Bet kiek daug buvo, kad neįmanoma. Neišėjo. Kas yra? Čia yra primeris, jisai drekins tavo. Primeris. Optimus primeris. Žodžiu, yra viena problema, tu esi labai baltas. Pati tu balta esi. Tai aš net nežinau, ar šitas dalykas tau tiks. Aš buvau ką tik Ispanijai, dėl to, kad aš ne balta, dėl to čia reikia man pasakyti, kad visi kiti balti. Bet labai baltas. Nes šviesa. O dieve, net mano ši... Nu gerai, šitas. Suai, žodžiu. Nes aš jau jaučiu, kai va tai va, veidas. Sunkėjo, ne? Kokia tu daili mergina būtum? Berno. Na, būna vaikinai, būna merginos ir būna bernos. Kaip aš. Taip, dabar šitas dalykas... Dabar, mes turime pudrą and we are going to pudr you. Kaip visi kandau. Kad į akį savo to kailį. O tau patinka, kai mergina tapo? Šiaip tai nesvarbu man. Oi, kaip gražiai prieš kamerą šneko, kai šiaip ketinį nepasidarė, sako, Laura, kas tau yra? Nesakiau. Nei kartą nesakiau. Bet dabar pradėsiu. Laura, kur tu veidus? Dabar mes padažysime tau highlighterį. Highlighteris toksai, tamsus. Tamsų highlighterį? Nie, vėl, nu. Mes dabar tavo skrastikulį yra labai gražus, iš tikrųjų. Taip, paryškinsim. Mes jis paryškinsim. Tai aš jau sakau, kad čia highlighteris. O highlightinas skrastikulis. Visi aplink mus, jeigu girdit kažkokį šnipždesius, tai čia yra dėl to, kad visi aplink mus mes turime 3 žiūrovus. Ir dar streamą live, ir dar gabalės instastory. Ir dar gabalė 200 streamą žmonių žiūri šitą mūsų, nes jis ant full screen'o pasileidęs. Aš dar nesusileidau butulino. Butulino. Į būt. Būt, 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 būt. Jau atrodo, kaip deima dami. Net ne. Žiūrėk, kaip nosi tavo blizga. Aišku, tamsiausias. Paryškis, tamsiausias spalva. Eik tu savo. Atsirado antakiai. Ir dabar tave dažysim rožiniai šešėlis. Tavo vakai ir taip tokia mažinės rūkyk. O tai gali nespausti. Ar spaudžiu? Man atrodo, tai apaksiu aš. Aš tai galvoju. Apaksiu, kai aš tau netyčia tušui besijakį. Apaksiu, kai veidrodį žiūrėjau. Nu nerūks tu savo akių. Tu tai negaliu. Kokias moteriškas manieras išlindo. Atsisuk, aš užsisukęs kažkur. Kaip gražu, tu mano diva. Aš pamiršau tos skaistalų uždėti, dabar įdėsim tos skaistaliukų. Oi, o, oi, koks kliaskas gausi. O, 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 o. Kas čia yra? Čia yra... Kur, žinau, kur užfiksinu. Jo, bet šitas dalykas... Tai kam jis reikalingas, jeigu aš jis nusiplau? Nu tai čia... Nesirauk taip... Nu, tai gali nepurkšt. Tu dar įsižiuok ir tau burną. Jau iš kartų gražiau, dar net nepadažiau. Nu, atsimerk, nebijau. Nebijau, ko? Ai, gerai, nebijau, viskas, atsimerkiam. Žiūrėjau, ne, fain. Lema, kokias naujas blakstienas. Tai net nereikia dažyt. Koks gražus dabar. Atsiraškai. Kaip su beauty filtru. Žiūrėjau, tie oranžiniai lievi. Oi, rožiniai. Kad labai tinka tau. Kas man tinka? Atsisuk į mane. Kaip tu gerai atrodai? Tu net kamerą ištebėsi už pakalbį. Tai tu ištebėsi. Daugiau nieko nekomentuokit panašaus. Parašykit, ką padaryt Laurai ir visą gerą. Jo, parašykit komentaruose, ką jis padarytų man, bet tokio gero, pavyzdžiui. Tokio, kad skaudėtų labai. Pavyzdžiui, su šakėm šitom kaip nors implementuoti video. Kaip tu manai, ar gerai tavo make-up pastiko? Šakės, kaip gerai. Eik, tu savo gražesnis už mane. Žiūrėjai, blogai. Viskas, draugai, labai ačiū, kad žiūrėt. Nepamirškit prenumeruoti mūsų kanalo. Parašyti komentaruose, ką man dar padaryt Andriui. Nieko, pavyzdžiui. Daugiau aš su Lauru nebesifilmuoju.
Viso gero. Trauk kaip mama.